Taigi, eilinis filmukas apie orus, tiesioginis vaizdas laikas yra kairiame viršutinėme kampe, adresas taip pat matosi viršuje. Užtenka jums įrašyti tiesiog sat24.com ir bus toksai paveikslėlis juodai baltas. Ir čia yra šitas vaizdas padarytas iš 2 valandų trukmės sujungtų foto nuotraukų. Lietuvą aš jums dabar parodau tiesiog ekrano viduryje. Matote, kaip keičiasi debesų faktūra, tokia atsiranda taškeliai. Maždaug prieš 3 valandas buvo išgarintas actas Kaune ir jisai veikia dideliu labai atstumu, kadangi matote, oro srovės yra maždaug iš 3 vietų, tai tokiu atveju jį labai greitai puikiai išnešioja, faktiškai rūmo dėliotai užsiveria savo kilpą ir atsas išsineša į vairiausius aukščius įvairiomis kryptimis. Todėl pasikeičia faktūra debesų, jeigu pasižiūrėtumėt, iš balto puko susivarškė, tai kaip sutraukia karštas vanduo pieną. Aš jums dar kartą išdidinu, vat Lietuva yra dabar centre ir matote, iš 3 pusių eina oro srautai ir galų gale susitraukia viskas. Labai gražiai veikia tas mūsų produktas lietuviškas. Šito acto koncentracijos 70% reiktų ieškoti prekybos centruose Promas. Ir ten klausti chemijos skyriuje, paskiau jums pardavėjas parodys, jie būna visą laiką atokiau kampe, dažnai salės kairiajame, tolimesnėjame kampe prie būtinės chemijos. Galima nusipirkti iš karto 10 buteliukų, tai nekainuos net nepilnai 9 eurų, bet jūs turėsite gerą ginklą ir ilgam mėnesiu daugiau turėsite priemonę, kuri tiesiog pagerins orą šiandien jums ar kitam kažkam, tai kitą dieną kažkas tai kitas to pasirūpins, tai pasidarys. Ir mes turėsime mažiau darganų, daugiau laisvo laiko, praleisim lauke, nepriklausysim nuo televizoriaus ir galėsime pasirinkti labiau savo veiklos planą ir aktyviau praleisti savaitgalius. Tai tiek su jumis buvo Robertas Mackevičius. Ačiū, kad žiūrite ir iki sėkmės jums.